laikas, ak laikas tas laikas, ten tie giminių ir pažįstamų, ir saulė, ir žodžiai jo blausės į blunką. Trumpas kelias žemyn, kol į kalną bekrykštojant, kol pakalnien ramiai. Bet netrunka, netrunka. Ak tie akmenys, akmenys, stunta į kalną, o jie ritosi keikėsi, žildė be laiko, kol sustingo bejausmiai. Skauda jau delnus, susitaikyti reikia, nurimti jau reikia. Ak, tas laikas, tas laikas. 1979. Rašys man ant nuotraukos kažkaip antrininkė, nu kažkaip va taip va. Ir paskui pasižiūriu, kad tikrai panašios. Nu bet tada buvom. Nu mum tik į kokią šitą pamokštą. Tuoj vaikai. Mes neleidžiam pažiūrėti. Stankėvičiūtė vieną. Labai brangu. Kaip savi? Ir kartais vakare. Aš taip mačiau. Aš nesakysiu. Nesakysiu. Nu, kas tu esi? Nu, kas? Nes pasisveikit su brangu. Ne. Pasakyk, į vietą aš nijoliu. Grinevičiūtė. Nu, ką tu su jo suvaldėlė, bet vis... Jinai suvaldžiai. Nu, o mano pavardė žinai? Ai, ką, nieko nebežinau. Kaip nežinau? Žinau tavo pamokstų. Žinau, o ko tu neskubėjai? Nu, tai va tai. Dabar nekalbėsiu, nes paskui... 40 litų už pusantros valandos. Nusprendėm, kad mes viską žinom.
kaip tempiama styga, kiek išlaikyčiau, o galbūt nutrūkčiau. Likime, angelė kuprotas, su vakaro gėlė plaukos. Regi mane kaip gyvas kortas, mane gyvenimo gyvos. Tuko gyvų, lietu ir vėjų, susigulė lik amžinas ledynas. Nors smilkstanti Vezuvijaus kalva, dar veikiančio unikalnio vadinasi. Taip retkarčiais ir mūsų gelmėse. Lik ir su galvom niekas, net kas. Bet mes šitas Pompėjas savo šaknis atkasim ir susitinkam. Taip, tai bus dar ne paskutinis mūsų susitikimas. Sekantis po 20 metų. Ne, sekantis. Kiek išgyvenau, vis labiau abejoju. Buvo ar nebuvo? Buvo ar nebuvo? Panaivi jaunystė, skurdi, bet laiminga, pokario kaimų vaikų, užsimojusių siekti universitetų. Buvo ar nebuvo istorija, filologija, taip vadinosi fakultetas. Tauros tuokynės ir Čiurlionio bendrabučiai, triukšmingi, mėly, laikinėjai studentų namai. Kasmetinės rudens išvykos į kolūkius kasti bulvių, nuotykingos, romantiškos, bandymai išmesti stipendijos, baimė negauti bent ketvertukų iš Balčikonio ar Meškausko, bent vienas trejetas negausi stipendijos, eilėraščiai, meilės, pirmosios kursiokų poros, paskui studentiškos vestuvės per naujuosius. Ir vėl abejoju, buvo ar nebuvo. Ir tik susitikęs su jumis, mėly kursiokai, kurie dar gyvi ir tie patys, nepasikeitę, jūs man jaunystės liudininkai, jūs matydamas įsitikino, kad vis dėlto buvo jaunystė. Todėl ačiū jums, kad šiandien buvote. Ačiū ir jums, kurie dėja jau esate išėję. Iki kito susitikimo, filologijos ar bėvijos kieme. Susitikimas įvyks po 2 metų, 2014 metų, rugpjūčio 23 dieną, šeštadienį, 12 valandą. Iki.